galime iš tikrųjų patruputį pradėti. Tai kviečiu tiesiog atsisėsti, jeigu galite tiesiai, kaip visada. Ir taip, ir kaip ir sakau, yra va tokie soliukai, tai jeigu va ilgom meditacijom, tai labai labai naudinga, tokie yra soliukai. Daug lengviau yra išsėdėti kokią valandą ar netgi daugiau. Tai dabar galime užsimerkti, giliai įkvėpti, iškvėpti, atsipalaiduoti. Ir toliau ramiai kvėpuoti, atsipalaiduoti. Dar labiau, dar giliau. Sulėtėti savo suvokime, savo inercijose. Leisti visiems dienos įspūdžiams nusėsti. Padedam viską į šalį. Ir vėlgi savo viduje garsiname savo, jog aš dabar šioje meditacijoje nieko nenoriu iš savo patyrimo, nieko nereikalauju, nieko nelaukiu. Aš leidžiu savo patyrimui pilnai būti tokiu, koks jis yra šiame momente. Nesisteng nieko prie to pridėti, nesisteng nieko iš to atimti. Priimk šio momento tobulumą. Tiesiog irgi išsikelk savo intenciją irgi. Kodėl? Tu tai darai. Gali irgi įsivardinti savo, kad manęs dabar nedomina jokios mintis, jokios temos, jokios idėjos apie mane, kitus ir gyvenimą. Mane dabar domina vidinė tiesa. Giluminė, viską jungianti tiesa. Visų tų pasireiškimų šaltinis. Tai, kas yra amžina, tai, kas yra stabilu, tai, kas yra patikima. O ne tai, kas nuolatos kinta ir tik tais išblaško ir išskaido mano dėmesį, mano sąmonę. Tiesiog suvok aiškiau, kur slypi tavo prioritetas ir tada bus daug lengviau susifokusuoti. Nes taip tos mintys iššoka inertiškai ir jeigu mes neturime aiškios intencijos, aiškaus prioriteto, tai mes ir
tada blūdijame su tomis mintimis, su tuo atsitiktiniu vidiniu dialogu su savim. Dabar manęs nedomina šitas dialogas. Dabar mane domina susivienijimas su savim. Dabar aš jaučiu vertę savo sąmonės telktyje. Ir pajaus, kaip sąmonė telkiasi. Visiškai natūraliai, kada tu nieko nedarai, kada tu nustoji sąveikauti su viskuo, kas pasireiškia, tavo sąmonė natūraliai pradeda vienytis, atgyti, pabusti. Ir jaus, kaip su kiekvienu iškvėpimu, irgi tu paleidi vis daugiau vairiausių pojūčių. Ir pajausk iš tikrųjų, kaip tas tavo vidinis komentuotojas to, ką patiri, kaip tas vidinis interpretuotojas tavo patyrimo dabar visiškai susitraukia. Lyg iki subatominės dalelės dydžio, tiesiog zip ir praranda visą savo galią. Su kažkuo sąveikaut, kažką komentuot, kažką apibrėžinėt apie tavo patyrimą. Lieka tik tais tyras, grynas, neperdirbtas patyrimas, toks koks yra. Viskas susilieja. Ir vis labiau, ir labiau, ir labiau. Atpalaiduok visus apibrėžimus. Savo kūno, savo lokacijos, savo aplinkos, savo istorijos. Savo lyties, kad ir kas iškyla. Pastebėk tai, kaip pasiklydusią mintį ir gražink ją į nuovokos šaltinį. Jaus tik tai savo dabar išgrynintą vidinį matymą, suvokimą. Paleisk visus požiūrio taškus ir vis labiau ir labiau pajaustą erdvų žvilgsnį visumos, kuris apima visumą. Pajaustos visumos vientisumą ir gyvybę ir galbūt netgi palaimą. Palydinėk visus požiūrio aktus. Visus dar inertiškus bandymus apibrėžinėti savo patyrimą. Tai nėra būtina. Tu niekur neišnyksti. Tai yra visiškai saugu. Paleisti savo požiūrio taškus. Paleisti visas savo istorijas, kurios apibrėžia tave. Vėlgi, protui gali būti kurį laiką tai diskomfortabilu,
Tačiau pajausk tai vėlgi savo širdyje, kaip iš tikrųjų, kaip nuoširdžiai tau jaučiasi beprasmybė. Priežastingumo nebuvimas. Jok nieks neturi priežasties. Viskas yra tiesiog taip, kaip yra. Praleisk tai per savo protą, vėlgi. Sumažink savo protą iki subatominės dalelės dydžio ir pajausk šią tiesą savo esatimi. Ir pajausk, kaip tai iš tikrųjų nuoširdžiai jaučiasi gerai. Tai tave išlaisvina, tai tave palengvina. Tai tave grąžina į tiesioginį kontaktą su tavo tikrąją natūrą. Su tavo tikrąją palaimą, kuri neišsenka. Atliktame. Patirk tai vis subtiliau. Vėlgi, atpalaiduojant grubesnės įtampas. Ir pajaučiant, kas yra dar subtilesnio tame. Vėlgi per nuolatinį valingą pasidavimą leisk sau grynintis. Leisk sau grynintis savo patyrimo kokybę. Įsinerk gilyn į savo patyrimo šerdį už visų pojūčių, už visos protinės veiklos, už visų emocijų. Leidžiant vėlgi viskam būti taip, kaip yra. Tu natūraliai tada išsilaisvini ir subtilėjai. Pradedi jausti tą nuovoką, tą esatį vis subtiliau ir subtiliau. Tarytum vis švelniau. Vis lengviau. Tiesiog suvok, atsuvoki. Suvok patį suvokimą. Pačią nuovoką. Pačią esatį. Kuri neturi formos, kuri yra viskame. Pajaus, kas natūraliai lieka. Kas natūraliai ilsisi už visų, visų, visų patyrimo formų.
Esu. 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 Esaties. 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 Pasiduok. Švelniai ir nuosekliai. Palaikant valią, kuri pasireiškia per pasidavimą. Per sąmonės stiprybę, kuri pasireiškia per švelnumą. Per subtilumą. Reikia savęs iš to išblaškyti. Šios taikos, šios rimties negali būti per daug. Ir tu esi to vertas. Tai yra tavo prigimtinė teisė. Tai yra tavo dieviška teisė. Būti visiškoje ramybėje. Būti savo dieviškoje esatyje, tyroje esatyje. Už visų visų kasdienių reikalų, už visų pasaulietinių rūpešių. Aš esu. Dėmesys į save. Pagauk savo dėmesį. Kars nuo karto gali paklausti savęs, kur mano dėmesys. Ir tada susigražinti į save. Aš esu. Aš esu. Aš esu. Jausta tobulą rimtį, kuri esti be pastangų.
jaus, kad tu esi ta esatis, kuri medituoja pati į save. Laikosi pati savęs visiškai be pastangų. Tiesiog palaikyk savo nuovokumą ties šią būseną, ties šią rimtim be pastangų. Ir ši būsena tave įtrauks. Ši būsena tave įtraukia dabar. Visą tavo fragmentuotą sąmonę dabar sulieja su savim. Viskas tampa savastim. Vidinė tyla. Tarytum siektum įsiklausyti tylaus, tylaus šnabždesio. Kokiam nors garsiame koncerte. Siekto subtilumo per pasidavimą. Per palengvėjimą. Ir dabar palengva vis labiau ir labiau suvok pačią esatį. Jog esatis esti. Tai yra savybė. Aš esu, tai yra savybė, kuri talpina visas kitas savybės. Tarytum sultinys, tarytum sriubos sultinys, kurioje laisvai plaukioja visi kiti ingredientai, kuriuos ta esatis jungia. Tačiau tu tai pastebi, tu tai suvoki, tu tai atpažįsti. Tai kas tuomet esi tu? Kas atpažįsta esatį?
kas yra laisvas nuo tos visos esaties sriubos. Kas yra dar prieš būnant, pagauk šitą subtilybę. Dar prieš pradedant būti, vibruoti, suvokti, žinoti. Kas tai? Dar prieš suvokiant, kad suvoki, kas tu esi, kas tu iš tikrųjų esi. Kame ir iš ko pasireiškia ši esatis, nuovoka, palaima, kūrinyje. Pats patyrimas. Kur prasideda tavo patyrimas? Ir nesisteng to kažkaip įforminti. Tai net nėra erdvė. Tai net nėra tyla. Tai net nėra subtilumas. Tai nėra patyrimas. Arba galima sakyti, jog tai yra patyrimas be patyrimo. Kada pilnai, pilnai sustoji ir pasiduodi šiai neapriepiamai mistikai. Vėlgi tiesiog leidžiam savo patyrimui būti taip, kaip jis yra. Tu tuo pačiu metu suvoki, jog tu esi už to. Ir vėlgi nesistengi įsivaizduoti kažkur už ar virš ar po. Tiesiog tai, kas nepasireiškia. Tai, kas niekada nepasireiškia. Tai ir yra tikrovė, iš kurios tu patiri pasireiškimą. Per kurią tu patiri pasireiškimą. Savo patyrimą, suvokimą. Tu dabar naudoji savo patyrimą, kad pagauti tiesą, jog tu esi už patyrimą. Tu esi tai, kas leidžia patyrimą. Tai, kas leidžia patyrimui vykti. Bet pats absoliutas negali turėti atributų, apibūdinimų. Net ir man dabar sąlyginai tai apibūdinant, tai yra už to. Tai yra tiesioginė tikrovė, kuri yra tikra
kurie ir turi esate. Niekas tavo patyrime, toje visoje patyrimo sriuboje iš tikrųjų neturi esaties, tai tik miražas. Tai tik tikėjimas. Jak visa tai, kas vyksta, visos tos patyrimo formos turi savo esatį. Iš tikrųjų, esatis priklauso absoliutui. Prajausk tai. Prajaus tą išsilaisvinimą. Matyk sapną kaip sapną. Ir tu esi laisvas. Tu esi laisvė. Be priežastinė esatis, be pradžios ir pabaigos. Tai yra begalybė. Visomis prasmėmis neįmanoma apibūdinti, neįmanoma užkabinti. Čia tu gali pajausti. Kad ir per savo patyrimo atspindį tu gali pajausti tą gyvybę, tą pabudimą, tą tikrumą. Kada savo patyrime, tu suvoki savo patyrimo iliuziškumą, tu pradedi vis labiau ir labiau jausti tikrą gyvybę, kuri slypi už viso to. Tai nėra čia, tai nėra laike, tai nėra erdvėje. Tai nėra patyrime. Patyrimas to netalpina. Tačiau tai talpina patyrimą. Pabusk. Pasinaudok šituo raumeniu, kuriuo niekada nesinaudojai. Pabusk už savo patyrimą. Pabusk. Labai ilgai miegojai.
Metas prabusti. Tu miegojai visą amžinybę. Ir štai pabudimo skambutis. Viskas, viskas, šiame pabudimo momente viskas, viskas sukrenta į perspektyvą. Viskas yra išbaigiama. Tu patiri tikrą išbaigtumą. Kuris esti, į kurį yra pabundama, bet kuriuo atveju prasisukusi vairiems patyrimų ciklams, pasibaigus kūrinijai, kūrinijos sapnai, kas yra, kas lieka, nei kiek nepakitęs, kas yra senesnis už patį Dievą, už patį aš esu. Kas yra už Dievo egocentriškumo? Už žinojimo abejingumo. Už kūrinijos juokelio. Už patikėjimo sapnu. Kas neturi jokių problemų, jokių rūpešių, jokio krūvio su visu tuo, kas vyksta sapne. Pajaus absoliučią laisvę nuo visų priežasčių. Nuo visos kūrinijos. Nuo visų tapatybių. Joje. Tasi ta absoliuti tapatybė. Per amžius laisva. Per amžius tobula. Nepriekaištinga, neapsakoma, tobulybė, tyras, vienis, kuris yra už vienybę sapno, visų reiškinių vienybė, tai irgi yra sapnas. Iš kurio yra tyras vienis, kuris esi.
Tai yra visiškai logiška. Nes viskas pasireiškia tau. Ir tu nepasireiškia. Viskam, kas pasireiškia. Tačiau dabar gali pajausti, jog šita nepreiškiama savastis pasireiškia kaip beribis gyvenimas. Tai pasireiškia dalimis. Tai niekada neatskleidžia savo pilnumos. Tačiau tai pasireiškia per beribės kūrinijos sapną. Per amžino gyvenimo sapną. Ir dabar gali pajausti, kaip ši beribė mistika sužadina šį sapną, pabunda šiame sapne, šiose patyrimo formose, šitame aš esu pojūtyje. Šioje laisvoje nuovokoje tu pabundi kaip absoliutas. Su begaline meile šitam sapnui. Su begaliniu įvertinimu. Už galimybę pabusti šiame sapne ir sapnuoti laisvai ir sapnuoti džiaugsme, savęs atradimo džiaugsme, savęs atradimo nuotykyje, žinant savo prigimtinė laisvė už to. Tu leidi savo pilnai spinduliuoti, būti begalinėme dosnume, nes kuo daugiau spinduliuoji, kuo daugiau duodi, tuo daugiau įsileidi. Nes tu esi beribės gausos šaltinis. Esi beribė gausa absoliutė. Ir pajaus dabar, kaip tai spinduliuoja iš tavo širdies visai kūrinijai. Pajaus, kaip šį permatomą nuovoką suvirpina, sužadina visą kūrinyje. Pajaus, kaip tavo buvimas viskam suteikia harmoniją. Pajaus, kaip be pastangų visas kūrinijos sapnas šoka viename kosminėme šokyje.
pabunda. Į vis daugiau ir daugiau ir daugiau savęs. Ir dabar pajau savo ryšį su žeme, su pačiu žemės branduoliu, pajausk tą atsispindinčią nuovoką, tą atsispindinčią meilę iš visų pasireiškimų šioje žemėje. Iš visur, visur atsispindi begalinė meilė, kuri liudija tavo tikrąją natūrą. Tu esi, tu esi, tu esi. Taip, taip, taip. Ačiū, ačiū, ačiū už tai, kad esi. Už tai, kad man suteikė šį gyvenimą, šią gyvybę. Šį nuotykį, šį įvertinimą. Ir tiesiog dabar pajausk visą ko, per ką mes perėjom vienybę, jog viskas esti vienu metu. Tavo absoliučioji natūra, tavo nuovokos natūra, tavo susikurta sapno natūra. Viskas viename balanse. Ir siekis šiame balanse. Nesistengiant dabar priklausyti kažkokiai vienai ar kitai pusiai. Tiesiog pajaus, kaip gera būti niekuo, viskuo ir tuo, kas yra tarp to.
Ir kada pakilsi, atsimerksi, gyvenimo sapnas tave vėl kažkur įtrauks, pakreips. Tačiau jausk šį tobulą ekvilibriumą. Jausk, jog viskas yra padaryta iš tavęs. Viskas atspindi tavo meilę sau. Viskas tarnauja tavo absoliučiai natūrai. Kuri per viską tuo pačiu metu pažįsta, atpažįsta save. Tai taip, vėlgi tokia atšviežinta instrukcija, toks atšviežintas vedimas. Tai pritaikykite jį sau. Tiesiog irgi per šį savaitgalį atsisėskite pamedituoti ir tiesiog tas vedimas natūraliai aktyvuosis jumise. Jeigu jaučiate norą, taip pat galite dar kartą pamedituoti ir su įrašu. Dar labiau į tai atsipalaiduoti. Dar labiau į tai pasiduoti. Tai tiek. Tada iki